Treneri, jūsų komentaras apie rungtynes. Na, rungtynes gavosi, gynyboje turėjom užduočių, visai neblogai su tom sutvarkėm, priimdavom gan gerus sprendimus gynyboje, tokį ir turėjom pagrindinį planą. Džiaugiuosi, kad visi pažaidė, kad niekas negavo traumų ir kad viskas baigėsi gerai. Rungtynių pradžioje galbūt pradėjot kiek atsipalaidavę, tačiau trečiajame kilinėje žengėt užtikrintai, kas pasikeitė po didžiosios pertraukos jūsų ekipo žaidime? Na, truputį suaktyvinom, dar labiau suaktyvinom gynybą. Šiek tiek agresijos daugiau polime atsirado ir atitrūkom. Daug traumuotų žaidėjų, kokia situacija su jais ir kada galima tikėtis sugrįžimo? Četmanas ir toj važiuoja pas daktarus aiškintis ten situacijos. Laurino, nežinau, vat šiandien jam darė tyrimus. Tai vat laukiu dabar, kaip ten jam kas yra. O Vinio situaciją turbūt žinot. Tai vat taip. Šiandien gavo ir mažiau žaidžiantys žaidėjai daugiau pasireikšti, kaip vertina akių pasirodymą ir kaip Zacharo Ivedišėvui sekas įsilieti ekipo žaidimą? Nu, jam reikia laiko, bet jis bičias stengiasi. Kartais dar šlubuoja atmintis, bet jisai stengiasi, jis jaunas 19 metų. Treneri, jūsų komentaras apie pasibaigusias rungtynes. Nu, iš tikrųjų, tai mes norėjom išspręsti kai kuriuos savo uždavinius, taip pasakyt, buvom užsibrėžę. Galiu pasakyti, gal ir ne visai viskas pavyko, bet gan neblogai kovėmės. Pirmą pusę tikrai visai neblogai buvo, bet vis tiek jaučiasi tas fiziškumas to LKL komandos. Jaučiasi skirtumas. Tai kas nutiko trečiajame kilinėje, kad varžovai pabėgo? Tiesiog jie įjungė didesnę pavarą ir mes nesugebėjom su jais suspėti. Manau, kad tas. Rokas Gadiliauskas labai gerai pradėjo rungtynes, kaip jam apskritai sekasi įsilieti jūsų komandos žaidimą ir priimti tą rolę, kurią jūs jam. Neblogai, jo, Rokas šiandien neblogai agresyviai išėjo, matėsi, kad nusiteikęs. Jaunas žaidėjas stengiasi, dirba, bet dar reikia nemažai dalykų jam suprasti, gynyboj, puolime, tikrai, bet tikrai stengiasi, tikrai neblogas žaidėjas. Apskritai, kaip vertinat šių dviejų rungtynių su LKL klubu patirtį? Labai džiaugiamės, kad gavo ir jaunesni žaidėjai pažaisti prieš tokio lygio komandą, prieš LKL komandą. Mes esame LKL, gal ne visiems toks šansas ir išpuls. Tiesiog yra patirtis ir tikrai džiaugiamės, kad gavom tokį šansą.